vėliau. Guns and Pistols. Okei, okay, rastafary sakant. Guns and Pistols. Liežuvį ruoškis. Nu, man aš čia nėra, aš neegzistuoju. Taip, prašom. Jau iš Babilono, iš troškės ir alkanas, vandens ir maisto skonio, oi, nejutęs jau dvi. Kas galėtų man padėti, aš nežinau, nes jokio pinigo kišenėje nematau. Mastau apie patogumus, apie rūmus, apie malonumus, bet aplink mane tik tirštas dūmas. Mano kūnas ir siela dalyje pražuvę, bet pametus pinigus nešti nežuvė. Kur ieškoti nepamečiau, galėti to pačiu keliu tik lėčiau, bet aš žinau, kad buvo lanka. Mano piniginė išvarė, atidavė man ją, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, tikrai gražins, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, pasijėmė ją savo, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, skimit. Mano piniginė buvo visų santaugos, namui kelionėms ir atostogos. Sunkiai uždirbti per ilgą laiką, švarinti teisingai viskas ir kaip reikia. Ja pamečiau, kas man pasakys, gal būrėja, o gal aiškia reikys. Jau dvi dienas ir dvi naktis, visiškai ir be prarandų visas viltis. Štai jau ir atėjau į miestą, žmonės mane pamaišina, kuo nariu sviestu. Iškart pasidomėjau apie savo portfolį, ir visi horų man sakė, bet buvo rasta. Mano piniginė parai, gražins man ją, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, tikrai gražins ją, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, atiduos man ją, buvo rasta. Mano piniginė ir parai, tikrai gražins ją. Tik reikėjo nueiti policiją, čia visiems vienodė tradicija. Pamačiau aš pareigūnų su amunicija, galvojau nušaus, bet apgavo institucija. Aukštesnys pareigūnas, nesileidau avantiūras, su tokio laiko. Atidavė galėkia, kad pasirodžiau, aš panašus į bandiūkas valio. Eduko ieškojau, tikrai nebūdų, sakalės sukoriau, vos nepasakoriu, galėjau. Tai kad gal iš šiandien piniginė buvo tušia, tai kas kad buvo rasta. Mano piniginė parai, atidavė man ją, tai kas kad rasta. Mano piniginė parai, ištuštino, o gal rasta. Mano piniginė parai, tušia jau rasta, bet kas tas tas, kad rasta. Mano piniginė yra tušia. Yes! Yeah! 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 Yeah!